ご覧ください。マーケティングメッセージですじゃないよ。Viskas čia įvyko, jūs kaip kaskadininkų asas, ar kas čia buvo atlikta neteisingai ir to trinkumo suktuko tarsi nematėme, matėme labai keistą vaizdą. Atrodo viskas gerai ir šį žmogų matome bandantį išlipti iš automobilio. Tikėkime, išlipęs jis mums pavojus ir mes suprasime, kad iš tikrųjų galime lengviau atsikvėpti. Jūsų placentrai, Aleksandras. Triukas tikrai nebuvo iš lengvųjų. Dabar šiandien